vakaras, gerbėjai publika. Labas vakaras, mėly studijos svečiai. Labas vakaras, pirmojo pusfinalio dalyviai. Oh, labas vakaras, mėly BTV televizijos žiūrovai. Su jumis kaip įprasta, įprastoj vietoj, įprastu metu. Televizijos žaidimas taip ir ne. Paplokim mūsų pirmojo pusfinalio pirmosioms dviems poroms. Iškart sveikinusi prie baltojo stalo sėdi Lietaus. Radijo stotis Lietus, mūsų žaidimo geras bičiulis, draugas ir partneris, kas savaitę deleguoja po vieną žaidėją, o štai netgi du šiandieną sėdi. Tai Darius Urbanavičius ir Vytis Masionis. Vytis jau ne pirmą kartą mūsų žaidime. Vienas iš tų senų pagal patirtį, gudrių lapinų. O jeigu neklystu, Darius pirmą kartą. Taip, tiesa? Pirmą kartą. Kaip Dariau, drąsiau, kai sen buvi šalia? Na, žinoma, taip. Gerai, trumpai apie save, mes Vytį pažįstam, o patį matom pirmą kartą. Na, esu, kaip jau žinome, Darius. Tai šitą žinau. Ir pavardė netgi Urbanavičius. Taip. Tai va, šitą mes žinom. O daugiau nieko. Esu kaunietis, bet šiuo metu gyvenu Elektrėnuose, suvedęs, turiu dukrytę. O? Kuriai 4 mėnesiai. Oi, paplokim jaunajam tiešiai. Bravo, bravo, bravo. O mama čia? Ne, nėra. Laukia, kada galės išvysti per televizorių. A, tai galit perduoti vat, štai į tą lemputę, kur dega linkėjimus jau mažai dukrytį, vat, ten tiesiai. Na, linkėjimai jums, būtent iš... Iš žaidimo, taip ir ne. Gerai, o profesiją turit kokią nors, dirbat ar mokotės? Esu pedagogas pagal profesiją. Kurios srities? Kūno kultūros. Matosi, kad skaitėt, o kokią sporto šaką kultivavot? Taekvondo. Daugiau klausimų neturiu. Daugiau nereikia, dėl viso pikto. Gerai, o šį vakarą likimas suvedė prie juodojo stalo jūsų varžovais. Protų mūšių. Veteranai, Greta Ambrazaitė iš Vilniaus. Labas vakaras, panelė. Ir jos kolega Dominikas Norkūnas, taip pat vilnietis. Taip pat. Debiutuojat mūsų žaidime? Regis taip. Gerai, trumpai prisistatykit, pradėsim nuo panelės. Taip, mes abu filologai, mokomės man kurse Vilniaus universitete. Aš lietuvių ispanų ir Dominikas vokiečių filologas. Lietuvių ispanų? Taip. O, por favor. O kolega, kurią? Pirmas kursas vokiečių filologija. Tai vokiečiai, ispanai, bet abudu filologai ir pirmakursiai. Taip. Labai gerai. Ir laisvų nuo studijų metu dalyvaujate labai aktyviai protų mūšių kovose, tiesa? Na, tenka. Tenka. Ir protų mūšiai šį vakarą delegavo, tikiuosi, kad jūs labai atsakingai ir sėkmingai atstovausite tų protaujančių ir žaidžiančių žmonių visai kariuomeniai. Šiandieną jūs jų generolai. Mes jų nelabysim. Na ką. Taisyklės turbūt yra visiems puikiai žinoma. Žaidžiame pusfinaliuose ir finale iki 2 taškų. Jeigu vienas, reikia atsakyti, kas yra po baltų gaubtų. Dabar turbūt vienintelis dalykas, kuris labiausiai jūs neramina, tai yra mūsų šio vakaro žaidimo tema, su kuria bus vienaip arba kitaip susiję visi atsakymai. Kokia būtų jums pati nepalankiausia tema, ko labiausiai nenorėtumėte? Tokia ir bus. Ne, tokia ir nebus, nes jau jinai seniai paruošta. Tai tad turbūt ta, kur yra paruošta. Aha, o filologams kažkas su matematika gal neparuošta? Turbūt sportas. Sportas. Tai galiu nuraminti, kad sporto tikrai nebus. Ir manau, kad šiuo atveju jūsų lygios visiškai jėgos yra, kadangi šį vakarą mūsų visi atsakymai vienaip arba kitaip bus susiję su planetomis ir jų pavadinimais. Kaip žinia, jų yra nedaug, tik 8. Kai dar man teko mokytis mokykloje astronomijos, jų buvo 9, bet paskui vargšą Plutoną iš tų 9 išbraukė ir pasakė, tu čia nereikalingas. Taigi liko šios. Merkurijus, Venera, Žemė, Marsas, Jupiteris, Saturnas, Uranas ir Neptūnas. Žinot. Ir visi atsakymai vienaip arba kitaip bus susiję su planetomis. Nesunku, susikaupkit ir mes pradėsim, kai pamatysim, kasgi pirmas prizas. BioSecure – ekologiška kosmetika visai šeimai turinti EcoSer sertifikatą. Kas kartą, naudojant BioSecure priemonės ir jų natūralūs kvapai, jums suteiks geros savijautos ir švelnumo pojūtį. Ieškokite vaistinėse. Štai
Už pirmąjį tašką, už pirmąjį teisingą atsakymą. Ir baltieji pirmieji klausia, o nežinia, ar laimi. Čia, kaip šachmatų, tuose nelabai galioja ta taisyklė, kad baltieji pradeda ir laimi. Taigi, jūsų pirmasis klausimas – kūrinys. Prašau. Gal tai muzikos kūrinys, kurį parašė Mamontovas ir apie kanjonus? Ne. Ne. Prašau. Ar tai literatūros kūrinys, kurį parašė Markizas de Sadas? Ne. Tai ne literatūros Markizo de Sado šedevras. Gal tai literatūros kūrinys, kur minima planeta ir trys žodžiai ir kiti du žodžiai yra žmonių planeta. Ne. Jūs turėjot omeny Antuaną de Saint-Exupéry. Ne. Gal tai yra Aleksandro von Zechero Mazocho kūrinys? Ne. Aha. Tai literatūros kūrinys? Ne. Tai dailės kūrinys? Taip. Tai dailės kūrinys. Ar tai atsakymas yra vienas žodis ir susijęs su planeta Venera? Vienas žodis atsakymas? Taip. Ne, atsakymas ne vienas žodis. Ar tai susijęs su karo dievais? Ne, su karo dievais nesusijęs. Ar tai atsakymas du žodžiai ir antras žodis yra užgimimas? Ne. Ne. Ar tai susijęs su romėnų vaisingumo deive? Tai iš planetų vieninteliai yra. Mhm. Tai taip išeitų, kad taip, jeigu jūs turėtų minį Venerą. Na, galų galiai įsiaiškinom. Mhm. Atsakymas trys žodžiai? Ne. Ar tai renesanso laikų kūrinys? Ne. Mhm. Venera antras žodis? Taip. Ar tai yra 19 amžiaus kūrinys? Ne. Šių laikų kūrinukas? Ne. Tai yra užsienio autoriaus, ne lietuvių autoriaus kūrinys. Užsienio, taip. Čia iš tų antikinių kažkas? Taip, tai iš antikos kažkas, taip. Ar tai yra, galbūt, dailė buvo plačiai prasme, galbūt yra skulptūra? Taip, tai yra skulptūra. Jau turit atsakymą. Aš ją labai vizualiai įsivaizduoju, bet... Nežinau. Aš irgi žvelgiu į jūs, žinokit, ir ją įsivaizduoju. Jūs kažko panašiai į ją. Bet tas pirmas žodis. Taigi, vat, nes tų Venerų buvo daug, bet konkrečiai šis kūrinys, jis turi savo pavadinimą. Ir iki skausmo matytas ir pažįstamas, ir kokia gi ta Venera? Turit variantą? Nėra kol kas. Nėra variantą. Prašau. Gal pirmas žodis apie maudinės susijęs? Ne. Gal pirmas žodis nurodo autorystę? Pavadinimo. Ne, ne autorystė, kadangi šios kultūros autorius nežinomas. Kai ką kitą nurodo pirmasis žodis. Jau Vytis Masionis jau laukia savo šansų, jūs nebandot spėt. Tuomet aš perleidžiu teisę tai daryti baltajam stalui. Prašau, galit klausti? Pirmas žodis yra Milo. Taip. Pirmas žodis yra Milo. Spėjat. Reikia du žodžius sudėti. Kartais tai labai sudėtinga. Bandom. Milo Venera. Milo Venera. Taip. Jinai buvo surasta Melo saloje. 1820 metais. Įdomiausia, kad toj saloj buvo prancūzų ekspedicija ir vienas karininkas pamatė, kad neseniai valstietis atkasęs Venerą. Nepaprastai gražiai skulptūra ir buvo su rankomis. Dabar jinai yra, va, be rankų. Ir kol išprašė savo prancūzijos konsulo pasiuntinio, kad būtų galima ją nusipirkti, atvažiavę jie surado, kad šį kūrinį nusipirko jau turkai ir jau jis supakuotas. Jis davė, aišku, tam valstiečiui kyšį. Ir jis taiga prisiminė, kad pasakė turkams, o jas dabar jau buvau pardavęs prancūzams, pamiršau. O prancūzai tuo metu susivinioja, jau jie nešiasi link pakrantės, kur laukia laivas. Turkai labai susinervino, pasivijo ir, aišku, kilo muštynės. Ir ne jokių karų, ne jokių žemės drebėjimų, o tiesiog paprastų eilinių buitinių muštynių pasekoje buvo nudaužtos
tos Veneros rankos su oboliu, kurį jinai laikė. Tai buvo nesantaikos padovanotas pario obolys. Štai kodėl ta Venera be rankų, nes per mūkštynės jos dėje buvo suniokotos nepataisomai. Ir dėje turim ją tokią, kaip dabar matom. Na kągi, 1-0 puikus žaidimas ir jūs pirmaujat. Dabar jūs pirmieji klausite, taip kad atsitraukti nebėra kur. Už jūsų finalas. Dėmesio antrojo raundo prizas. Gardus Santa Maria Tex-Mex maistas yra sveikas, spalvingas ir neperaštrus. Patiekalus lengva gaminti, o pagamintas maistas turi savitą temperamentą ir dvasę. Tad jei esate atviri naujovėms ir novatoriškiems eksperimentams, Tex-Mex virtuvės patiekalai kaip tik jums. Antrasis raundas, dabar pirmieji klausia juodojo stalo žaidėjai Greta ir Dominikas. Ir klausimas matyt labiau sėkmei, nes čia jau reikės kliautis nežinojimu, o sėkme. Aišku, tolimiausia planeta iš dabar esančio 8 visiems puikiai žinoma yra Neptūnas. Ir niekam nepaslaptis, kad šios planetos metai trunka ilgiausiai, lyginant su Žemės metais, skaičiuojant būtent Žemės metais. Kadangi labai ilgai reikia vargti, kol apskrieja aplink Saulę. Taigi klausimas, kiek trunka Neptūno planetos metai? Kitaip sakant, skaičius. Prašau. Tai yra daugiau negu 2000. Ne. Tai porinis skaičius? Ne. Ne porinis skaičius. Tai daugiau negu 1000? Ne. Ne daugiau negu 1000. Gal tai kažkaip aš žinau vieną skaičių pabandysiu šauti tiesiog, va, tai gal tas skaičius yra tarp 294 ir 296. Kažkaip man taip... Kažkaip taip va, šovė ir... Va, skaičių noriu pabandyti. Ne. Ne, ne, tai ne. Kazino nesilankot? Ne, tai ne. Ne. Teisingai darot. Teisingai. Jis nuėjau tai apgauna. Prašau. Tai yra mažiau negu 200. Taip, tai yra mažiau negu 200. Ką mes turim? Mažiau negu 200 ir skaičius yra nelyginis, suapvalinus, nes ten 0,7 išeina, tai suapvalinom iki... Negražus ten skaičius, ten kokie 1,1,1, tokių ten... O man nėra negražių skaičių, žinokit, visi skaičiai yra gražus. Čia, kaip sakoma, kiekvienai viežilieniai savas vaikas gazelė. Gerai. Didesnis už 100. Taip. Na štai. Didesnis už 150. Taip, daugiau 150. Liko maždaug 20 su viršum skaičių. Gerai, dar per pusę. Ar didesnis už 176? Ne. Už 176 mažiau. Daugiau negu 160. Taip, daugiau negu 160. Inirtingai skaičiuojam ir pažiūrėsim. Na, kol kas baltieji bent jau gali, turi teisę moralinę šį raundą pralaimėti, nes jie pirmauja. Juodajam stalui tokios dėje prabangos sau leisti negalima. Gerai. Didesnis už 162. Taip, didesnis už 162. Tai turime tokias žirklės. 162, 176. Toks tarpas. Kol kas. Ir skaičius nelyginis. Tai yra daugiau negu 170? Ne. Galima spėti? Manau, kad jums tai reikia daryti. 169. 169 metus trunka Neptūno metai. A, jeigu pataikėt laimėt, bet dėja jūs nepataikėt. Man labai gaila, Greta, bet tai dar nieko nereiškia. Kol kas jūs paliekat savo kolegą žaisti vieną. Dar yra daug šansų suklysti ir baltajam stalui. Darius ir Vytis. Ar didesnis už 164? Taip, didesnis už 164. Bandot spėti. Yra du variantai. 165 ir 167. Gerai, šitas. Jums reikia pasirinkti teisingai. Šitas sako. Rinkis tiesiog, kurį širdį sako. 5-7. Jau tiek susiaurinot, nebėr kur trauktis. Gerai, jeigu jūs gerai, nepasakėt, bandot spėti, aišku, jums ir kur trauktis. 167. 167 metai, ne, laimit jūs. 165. Greta.
Dėl teisingo atsakymo net nereikėjo vargti. Tiesiog išeliminavo visus likusius variantus ir liko vienas vienintelis. 165 suapvalinus metus žemiškus trunka Neptūno metai. Jūsų taškas ir jūsų prizai. Skanaukit į sveikatą. Tikiuosi studentams nieko nėra tokio, kas nepraverstų namuose. Gerai. Skanaus, o mums nuo to tik įdomiau, kadangi dabar trečiojo raundo prizas ir viską lems baltas gaubtas. Delimano Kiesera Edition keraminiai peiliai – aštriausia dovana mėgstantiems gaminti. Peilių ašmenys pagaminti iš cirkonio oksido, todėl yra labai tvirti, nesidėvi ir išlieka aštrus mėnesių mėnesius, taigi jų ilgai nereikės galasti. Pirmoje pusėnėme kulminacija. Darius, Rytis, Greta, Dominikas. Ir kažkas po baltų gaubtų. Jūs pirmieji klausėt, tie, kurie pasako teisingai, laimi šį pusfinalį ir keliauja į finalą. Mūsų žaidimo atsakymai visi susiję su planetų pavadinimais. Ir jumis. Prašau. Ar tai geriamas daiktas susiję su planeta Neptūnas? Ne. Ar tai susiję su planeta vyriškos lyties pavadinimu? Taip. Gal tai yra atvaizdas vieno dievo kažkokio, tai romėnų dievo, kuris susijęs su planeta Neptūnas. Ne, kažkaip jūs visi tą Neptūną taikot. Ne. Gal tai yra toksai šokoladukas vienos planetos pavadinimu. Aš bandau prisiminti, koks. Nu, yra toks vienas. Yra tikrai. Labai skanus. Jūs mėgstat, aš kai nelabai mėgėjęs saldumynų, tai žinokit, kad nevalgo. Matot, koks kūdas. Taip. Spėjom. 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 Manau, kad tai jūsų teisė. Tai šokoladukas Marsas. Tai šokoladukas Mars. Taip. Tai šokoladukas Mars. Ir kadangi jis yra net dvigubas, tai pralaimėjimo kartėliui jūs taip kovojot, taip kariavot, dėja, Veneros Gretos vedama, jūsų varžovų pora keliauja į finalą. Dariau, na kaip, smagus debiutas. Taip, pirmas blynas sudegęs. Na tai jeigu kas, tai kaltininkas kairiai iš jūsų. Tada. O jeigu atvirai, tikrai puikus buvo pirmas pusfinalis, įtampa, na galėjot ties skaičium būtumėt pasirinkę su 5 pabaigą, būtumėt jau finale, bet, na, matyt, šį vakarą jūsų diena, pirmajam pusfinalėje. Taip kad ačiū jums už žaidimą, o jums linkime sėkmės linksmame finale. Ačiū, keliaujam į antrąjį pusfinalį. Antrasis mūsų šio vakaro žaidimo pusfinalis. Manau, kad bus labai linksmas, nuteikingas ir tai garantuoja prie baltojo stalo sėdintis mūsų žaidimo svečiai. Tai aišku, visiems gerai pažįstamas Česlovas Gabalis, be visų titulų ir BTV laidos muzikinė kaukė, nugalėtojas, pirmasis. Na ir žmogus, kurį bent jau aš iš savo jaunystės prisimenu visuomet neslėpdama šypsenos, nes kitaip jį negaliu žiūrėti. Šiaip žmogus pagal išvaizdą solidus, kaip ir verslininkas, galima ir be kaip, ir verslininkas Gediminas Citukas. Jis yra dalyvavęs ir daugybėje pramoginių programų ir koncertų, ir netgi kaip paslaptį galiu pasakyti, jisai buvo vienas iš pirmosios Hiperbolės sudėties narių. Kiek pamenu, grojote būgnį. Tik specialiam projekte buvom. Specialiam. Maskvos olimpiadą, jo. Taip, ir ten grojote būgnais. Taip, buvo toks projektas. O studijavote jūs VU? Nu, mes buvom geriausiam Vilniaus universiteto fakultete ekonomikos. Taip, pramonės ekonomikos fakultetas. Jo, tik tai juridikos po to buvo sekantis pagal lygį. Mes buvom kaip ir kaimynai. Jo, jis buvo truputį šonė. Na kaip šonė, mes buvom pirmieji nuo visiukų. Taip. O jūs buvot... Mes aukščiau jūsų. O jūs buvot antri nuo fizikų. Taip.
Gerai. Taigi, noriu palinkėti jums sėkmės, kadangi jūs šį vakarą žaidžiat taip pat porą, manau, kad neiškelmos pirta. Vien, ką sako Saulius Bulotas, daugkartinis dalyvis. Ir su juo šį vakarą suporuota yra Birutė Šneideraitinė iš Mažeikių. Labas vakaras. Labas vakaras. Kadangi visus džentilmenus mes daugiau mažiau pažįstame, jūs matom, kiek suprantu, pirmą kartą. Taip. Tai gal trumpai apie save. Gyvenu Mažeikiuose, dirbu vienoje iš žiniasklaidos priemonių, tai yra Mažeikių rajono laikraštyje Būdas Žemaičių. O ką ten veikiat? Na, vadovauju bendrovėj, taip jau teko, kad ir redaktoriau tenka laikraščiui. Oho! Na, tiesiog regionų naujienos žinomos. Supratau. O kaip naujienos su mūsų šio vakaro žaidimo tema, su planetomis? Na, regione kažkaip atskirų tokių planetų kaip ir nėra, regioninių. Aš suprantu, kad Žemaitija yra apskritai ne tik Lietuvos, bet ir visatos, ne tik Saulės sistemos, visatos centras. Ir visos planetos sukasi aplink Žemaitiją. Taip turi būti. Taip, kad ir nelabai čia reikia jo žinoti su jų visų kitų, ne? Matysim. Gerai. Taigi, šį vakarą mūsų visi atsakymai vienaip arba kitaip susijęs su planetomis ir jų pavadinimais. Aš priminsiu, jos yra 8. Anksčiau buvo 9, vieną išbraukė. Merkurijus, Venera, Žemė, Marsas, Jupiteris, Saturnas, Uranas ir Neptūnas. Štai tokios. Jūs pirmieji klausėte, susikaupkit dėmesio antroje pusfinalio pirmasis prizas. Šiais metais Lietuvoje atidaryta pirmoji Italo parduotuvė Baltijos šalyse. Čia rasite tai, ko reikia jūsų namų interjerui, stalo dekoravimui bei maisto ruošimui. Parduotuvę rasite Ozo prekybos centre. Taigi, prizą pristatėm. Gediminas ir Česlovas pirmieji klausia. Kiekviena pagal astrologiją planeta turi savo metalą. Na, žinote, aišku, senovėje planetom laikė žmonės ir mėnulį, ir saulė. Tai saulėje buvo priskiriamas auksas, mėnuliui buvo sidabras, kitoms savi metalai. Dabar jums reikia pasakyti, koks gi metalas buvo priskiriamas Saturnui. Veikia savo. Iš P raidės? Ar jūs piliot negalima? A. Iš PL raidės? Saturnui. Taip. Ką čia paklausti pas tave dabar? Tai va metalą. Ta metalą dabar reikia atspėti. Tikrai visiems gerai žinomas. Ar plačiai naudojamas? Taip, labai. Ar tai gal ferum jo pavadinimas? Lotyniškas ferum. Taip. Ne. Jis naudojamas oro pramonėje, oro, reiškia, gamybos pramonėje, lėktuvų pramonėje. Ne. Ne. Ar tai gelsvos spalvos metalas, dirbiniais, tarkim, iš jo? Ne. Ne. Jis naudojamas juvelyrikoje? Ne. Gal tai metalas, kuris naudojamas akumuliatoriuose? Tai kad mato šiais laikais daug jų naudojama yra. Labai. Na, galiu papildyti tada. Papildykit tada, nes kitaip ten labai sunku apsirikti. Senuose. Nu, senesnių laidų akumuliatoriuose. O rusiškose ar kuriuose? Gal jūs paprasčiau paklauskit. Gal tai metalas plumbum? Plumbum, lotyniškai. Taip. Lotyniškai taip, o ar žinosit lietuviškai? Taip, tai plumbum lotyniškai. Švinas, taip tai švinas. Sveikinu pirmas vakaras. Taip, tai švinas. Būtent jis yra priskiriamas Saturnui. Na, Gediminai tikrai žino šį metalą. Kiek žinau, jūsų įmonė anksčiau buvo susijusi su įvairiausių spaudos mašinų, sakysim, eksportu ir prekyba. Bet šiais laikais, matyt, švinas jau ten nebenaudojamas. 96-7 baigė jau. Baigė. Lietuvoje naudoti švino technologijas formų paruošime. Kągi, 1-0 pirmauja juodieji, jums reikia susikaupti, bet tai dar tik tais pirmas žingsnis į finalą ir neaišku, ar lemiantis. Antras prizas. Lysi, žuvų taukai, dovana iš Islandijos. Na kągi, štai šį prizą laimės pora, kuri teisingai atsakys, dabar jūs klausite pirmieji. Ilgai, bet labai smagiai.
pirmajam pusfinalyje spėliojo kūrinį, pažiūrėsim, kaip jums seksis. Čia irgi bus kūrinys, kažkoks, prašau. Ar literatūros? Ne, ne literatūros kūrinys. Klasikinis? Ne. Tai daina? Taip, tai daina, tai muzikos kūrinys, taip. Ar lietuvių? Taip, lietuvių. Na, Česlovai, dabar jau, taip sakant, jau dabar visos baltojo stalo viltys į patį. Nėra. Nėra variantų. Prašau. Pabandysim apie planetą saitą. Gal tai mūsų, apie mūsų gimtąją planetą? Ne. Ar tai yra sena daina? Na, sena kas, 10 metų ar seniau? Nu, sakykime, 10 metų. Ne, ne, ne. Jaunesnė. Jaunesnė. Prašau. Tai ketvirta planeta? Minima. Taip. Taip, ketvirtoji planeta yra minima. Nėra variantų. Prašau. Ne. Marsas. Tai planeta Marsas. Marso kanjonai. Marso kanjonai. Taip, vienas, vienas. Bravo. Viską padarė juodasis stalas ir užkrito daina. Marso kanjonai. O pirmajame pusfinalyje kaip tik šitas kūrinys buvo ant, iš karto ant liežuvio galo tai porai, kuri pralaimėjo. Na, būtų buvę gėda prieš Andrių Mamontovą, Česlovai, Marso kanjonai. Jeigu neklystu, jie yra maždaug šiek tiek daugiau negu 5 metai, bet tikrai ne daugiau negu 10. Puikus kūrinys, puikus žaidimas, 1-1. Dabar jau viską lems. Laimės ta pora, kuri atspės, kas bus po baltų gaubtų. Kažkoks daiktas, kažkas, na, kaip jau įprasta mūsų žaidime. Ir už teisingą atsakymą jūsų laukia prizas. Ajo šokoladai dovanoja jums išskirtinės kokybės. Rankų darbo šokolado meistrų tortą ir šokoladus. Ajo šokoladai. Rafinuoto skonio sintezė. Ir pirmajam pusfinalė prireikė mūsų poroms trečiojo viską lemiančio raundo ir viskas pastatyta ant balto gaubto. Baltas gaubtas, kažkas yra po juo, jūs pirmieji klausėt. Prašau. Ar tai valgomas daiktas? Taip. Taip. Ar tai geriamas daiktas? Nevalgomas. Taip. Bandysim spėt. Bandysit spėt. Taip. O ką daryt? Na, ką daryt? Neturit kur trauktis? Jeigu pataikot, laimit tašką ir keliaujat į finalą. Jeigu ne, prašau. Mineralinis vanduo Neptūnas. Čia. Taip. Nu, butelis Neptūnas. Butelis Neptūnas. Taip! Taip. Kaip paguodos prizą. Pralaimėjimo kartėliui nuplauti, Česlovai, dovanok, bet tik vanduo. Na ką, viską lėmė galbūt ne tiek sėkmingas žaidimas, kiek jums palankiai susiklošiusios žvaigždės, arba galbūt planetos šiandieną. Jūs laimit 2-1, man labai gaila, bet ką padarysi, kažkas vis tiek turi pasitraukti. Gaila, kad Česlovas ir Gediminas mums taip labai trumpai, bet labai, labai turiningai aplankė. Gediminai, Česlovai, aš manau, kad mes dar neišvengiamai ne vieną kartą matysimės. Nebūtinai prie šio stalo, galbūt prie kito. Būtent, ačiū. Taip, ir tada atsireiškit ne tik Neptūno. Ačiū. Gerai. Ačiū ir ačiū. Mes keliaujame į finalą. Na štai ir mūsų šiandieno žaidimo finalas. Prie baltojo stalo Greta Ambrozaitė ir Dominikas Norkūnas. Studentai, filologai, abu pirmakursiai. Ir prie juodojo stalo Saulius Bulotas ir, na, taip audringai žemiečių palaikoma Birutė Šneideraitinė iš Mažeikių. Ir kiek aš taip jau stebiu, tai čia jau visas Žemaitėja susirinkot. Tai ir Telšia, ir ta pergalė, aš suprantu, nes pats Plungiškis būdamas, Česlovas Gabelis, jis jau žaidęs, taip sakant, gerą valią atidavė. Ačiū, ačiū. Taigi, priminsiu, mūsų šio vakaro žaidimo tema yra planetos jų pavadinimai. Vardint matyt nebereikia, tas 8 jau gerai žinote, todėl susikaupkite, pasižiūrėkime, koks gi laukia jūsų pirmas prizas už teisingą atsakymą finale. Interneto parduotuvė www.laikrodžiai.lt.
Didžiausia ir seniausia specializuota laikrodžių parduotuvė Baltijos šalyse. Čia rasite patikimus laikrodžius sumaniems bei stilingiems žmonėms. Ir pirmieji klausia Greta ir Dominikas. Posakis. Prašau. Ar tai susijęs su moteriškos lyties? Planeta. Aha. Ne. Pavadinimu turi to minti. Ne. Ne su moteriškos. Ar tai lietuvių? Ne. Ar tai romėnų? Antikinė. Taip. Tai romėnų. Antikinė. Turit variantą? Ne, kas leidžiama Jupiteriu, neleidžiama jaučiui. O kas jos autorius? Autorius. Ar ne Ciceronas? Na, ten ginčiamas dėl autorystės, bet vienur nurodoma, kad tai pasakė Seneka. Kas leidžiama Jupiteriui, neleidžiama jaučiui. Taip, jūsų taškas. O gal lotyniškai mokat? Qualicet Jovi, qualicet Bovi. Bovis. Bovi. Taip parašyta. Taip. Na, nesiginčykim. Šitoj vietoj ne vieta ginčytis. Čia tikri laikrodžiai. Aš tikiu. Tikrai, nebijokit. Kaip sakė Benderis, jūs ne cerkvė, jūsų neapgaus. Taigi, turėjote ir jūs šansą, bet dėja labai greit. Kažkaip šiandieną tai antru, tai trečiu klausimu paima ir pataiko. Dabar galite tuo pačiu atkerčyti iš karto. Iš karto klausimas, atsakymas. Antrasis finalo raundas. Dėmesio jo prizas. Gydytojų Mackevičių odontologijos klinika. Kokybiškas darbas, nuolatinis tobulėjimas, gydytojo ir paciento tarpusavio pasitikėjimu paremti nuoširdus ir ilgalaikiai santykiai. Birutė ir Sauliau, jūs dabar klausite pirmieji. Transporto priemonė. Ar tai iš vidinių planetų susijusios tos? Ne, ne iš vidinių planetų. Ar tai automobilis susijęs su automobiliais? Taip, tai automobilis. Ar tai iš didžiųjų planetų? Ne. Ar tai arčiau Saulės esanti planeta? Ne. Prieš tai buvo klausimas, ar tai vidinė planeta. Vidinės yra skirstomas taip. Žemė kaip riba, vidinės yra arčiau Saulės, išorinės yra toliau. Bet tai tolimiausias planeta? Ne. Mes dar dėl to išsidėstymo kažkaip diskutuojam truputį. Tai. Jo, susipaidėjom išsidėstymą. Taip, sakykit savo versiją, kaip jums atrodo, kaip ten jūs reikiuojasi tos planetos. Kad kažkaip gėdos suklystų. Nieko baisau, žinokit. Atkrenda trys pirmosios esančios arčiausiai Saulės. Ne, dvi vidinės. Tai yra Merkurijus, Venera. Taip turėtų atkristi. Tai tuo atveju Žemė netkrenta. Na, tai jūs neklausiat, bet galite atmesti, jeigu nori. Ar susijusi su Žeme? Ne, su Žeme nesusiję. Ar tai europinis automobilis? Taip, tai europiečių gaminamas automobilis. Ar skandinavų? Taip, skandinavų. Ar tai firmos pavadinimas? Susijęs. Nu, kaip būna, Fordai ten viską nuo pavadinimo. Turite omeny markė. Markė. Markė, taip. Jums reikia pasakyti markės pavadinimą. Kažkaip susijusi su mūsų tema. Prašau. Susijęs su Marsu tuomet. Taip, susijęs su Marsu. Geras variantas. Kažkas iš Žemaičių sufleruoja Marsedesas. Panašu. Geras. O. Tai Marsedesas. Arba Šamas, arba Volvo, arba... Jie taip pat gamina ir lėktuvus. Ta firma. Ne. Gal tai yra skandinaviškas Marso planetos pavadinimas? Ne. Ne. Prašau. O gal tai... Marso pavadinim... Ta... Lotyniškas Marso pavadinimas? Ne. Lotyniškai Marsas ir yra Marsas. Ar tai susijęs su Marso palydovais? Ne. Čia būtų per daug sudėtinga. Nes Marsas jų turi tik du. Bet ten Saturnas, Jupiteris turi baises devynias galybės jų. Nu, bandykim. Nežinau. Rizikuokim, mes neturim pasirinkimo.
Prašau, jūsų klausimas. Ar tai firma, per kurios ženklai strižai eina iš šono liniją? Per ženklą įstrižai. Nu taip. Grotelės. Per grotelės. Per grotelės. Šalia ženklo, šalia ženklo. Taip. Tai yra Volvo. Automobilis Volvo. Volvo? Vo. Nu tai kad daugiau aš nežinau. O ką lotiniškai reiškia Volvo? Kad nežinau. Tai reiškia suktis. Suktis arba judėti, na, kaip revolveris iš ten pat yra. Ai, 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 ai. Taip, tai Volvo. Taip. Labai. Iš karto, bet kaip surišti? Labai paprasta, labai paprasta. O kokios planetos ženklas nupieštas tam kvadratėlyje? Marso ženklas yra būtent šios markės simbolis. Marsas yra Sabo simbolis. Ne Sabo, atsiprašau, nepakaitį painėjau. Marsas yra Volvo simbolis. Mes turėjom tą variantą, bet iškart nesurišim. Marso ženklas yra būtent šios transporto priemonės emblemoje, būtent skydas ir strėlė. Anksčiau tai buvo geležies ženklas tuo pačiu. Ir, na, jie nesipurto ir tokios aliuzijos, kad savo laiku vis dėlto geležis kaip plieno pagrindas buvo visos Švedijos pramonės ekonominės galybės pagrindas, tai jie tai sieja su geležim ir su Marsu. Marsas yra Volvo ženkle. Dabar jau paprasta, kaip paaiškini. Gerai. Noriu palinkėti gerai, sėkmingai, gražiai žaisti, ne tik mūsų žaidime, taip ir ne, bet ir loterijose. O jeigu ne, tai gauti gerą darbą ir uždirbti, nusipirkti kokį naujausią Volvo modelį. Linkiu sėkmės ir dabar dėmesio vėl prireikia, nuo to tik įdomiau, trečiojo raundo. Dėmesio prizas ir po to jau baltas gaubtas. Mokslo ir enciklopedijų leidybos centras pristato originalią enciklopediją Lietuva. Bei leidinį 100 iškiliausių Lietuvos žmonių. Skaitykite lietuviškas enciklopedijas, kaupkite žinias, tobulėkite. Šiandieną visose dvikovose reikėjo balto gaubto. Būtent jis išaiškins ir mūsų šiandienos finalo porą nugalėtoją. Čia kažkas yra. Kaip jau įprasta. Jūs pirmieji, linkiu sėkmės ir vienam, ir kitam stalui. Labai dvi simpatiškos žaismingos poros. Deja, į superfinalą prasibraus tik viena. Ta, kuri teisingai atsakys. Kas čia yra? Prašau. Ar tai viena iš didžiųjų planetų? Ne. Tai ne viena iš didžiųjų planetų. Tai valgomas daiktas? Ne. Užteks jau. Pavalgėm, užsigėrėm. Prašau. Ar tai iš vidinių planetų? Ne, tai ne iš vidinių planetų. Tai mūsų planetos? Taip. Tai kažkaip susiję su mūsų planeta. Ar tai kažkokia medžiaga iš Žemės? Ne. Tai popierinis daiktas? Ne, ne popierinis. Tai susiję su kartografija? Geografija. Taip, tai susiję su kartografija, geografija ir taip toliau. Na ir dabar jau suprantu, kad baltasis stalas mėgins pataikyti. Kuris spėjat? Gaublys. Po baltų gaubtų yra gaublys! Tai gražus, simpatiškas mūsų žemės modeliukas, gaublys. Šaunuoliai ir pelnytai keliaujate į superfinalą. Miela ponė Birutė, Sauliau, ką padarysi? Žaidimas, kaip sakiau, dėja į finalą patekot keturiese, išeis nugalėtojais tik tai viena pora. Puikiai žaidėt, bet jaunatviškas, kaip užsidegimas šiandieną jūsų planeto išsidėstymą nurungė. Bet aš tikiuosi, kad labai linksmai sužaidusi, ponė Birutė, dar linksmiau grįšit su vasalydinčia komanda iki Žemaitijos. Ohoho, koks kelias laukia. Linkėjimai visiems redakcijos darbuotojams iš taip ir ne studijos. Ir kągi, linkėjimai visai Žemaitijai, kadangi jau baigėsi jūsų pasirodymas, na tiesiog palinkėkit jiems sveikinimą
į kamerą. Prašau, žemaitiška. Mažeikių rajono laikraščio būdo žemaičių darbuotojams pačių kūrybingiausių metų. Bet čia lietuviškai. Kadangi aš pati nežemaitė, tai tarmiškai kalbėti nemoku. O, tai tada grįšit kaip ir pajokavot su Marsedesu. Ačiū už puikų žaidimą, Birutė ir Sauliui. O mes keliaujame į superfinalą. Superfinalas. Du pirmakursiai, filologai, viena ispanų kalbos, o kolega vokiečių. Taip, dar prisimenu. Nors tai buvo taip seniai, praktiškai prieš du pusfinalius ir finalą. Greta ir Dominikas, labai geras jūsų žaidimas, iš tiesų puikus debiutas. Na ir jau galite džiaugtis pergalę, bet būtų gerai dar, kaip sakant, ant to pyragėlio užsidėti tą vyšnaitę. O ta vyšnaitė gali tapti kažkuris vienas iš šešių superfinalo prizų. Kol kas su jais susipažinkite, o paskui mesit kauliuką ir išsirinksit. Pagrindinė žaidimo rėmėja vartojimo paskolų bendrovė vivos.lt skiria 3500 litų vertės piniginį prizą. Vivos.lt. Patogi paskola per 15 minučių. Vartotojų pamėgti Magris baldai dovanoja išskirtinį savo gaminį – kampinę sofą Impulse. Kokybiškus Magris baldus renkasi vertinantieji namų jaukumą ir patogumą. Daugiau informacijos rasite www.magrisbaldai.lt. Būkite sveiki, gerdami natūralias sultis. Su naujos kartos lėtaeigė sulčiaspaudė Zylė, sultis išsaugo visus vitaminus ir vertingas medžiagas. Prizų steigėjas UAB Krinona. Geriausias verslo dovanų partneris suvenyrai.lt dovanoja 3000 litų. www.suvenyrai.lt suvenyrų bei verslo dovanų gamybos profesionalai. Tony Resort – poilsio ir pramogų parkas įsikūręs gražioje Lietuvos vietoje sutvarkytame Anupriškių pušyne Trakų rajone. 40 hektarų plotą apimančiame parke lankytojai gali aktyviai ir turiningai praleisti laisvalaikį, pasigrožėti nuostabia gamta. Daugiau informacijos www.tonyresort.lt. Elegantiškasis Nagi Glassy. Tai stilingai išnyrantis iš juodo stiklo gelmės elektroninio valdymo blokas. Tiesios linijos, švytintis vidus. Taigi, tokie šeši superfinalo prizai, kuris, matyt, Dominikas mes kauliuką. Nes kauliukas tai toks kauliukėlis. Štai jisai stovi. A, šitaip. Šia visas netgi kaulas, sakyčiau. Į kurią pusę? Į per galvą ir į ten, arba į ten, kaip polaičiui patogiau. Ne visai per galvą, bet tiek to įskaitysim. Būkite sveiki, gerdami natūralias sultis. Su naujos kartos lėtaeigė sulčiaspaudė Zylė, sultis išsaugo visus vitaminus ir vertingas medžiagas. Prizų steigėjas UAB Krinona. Priminsiu, mūsų šio vakaro žaidimo tema yra planetos, pavadinimai jų. Ir tai susiję kažkaip su visais šitais dalykais. Mūsų visi atsakymai, taip pat ir paskutinis, pats svarbiausia – superfinalo. Jeigu jūs pasiruošę, aš tikiuosi, kad sritis jums bus tikrai paranki. Minutę manęs klausinėjat, paskui turit pasitarę trumpai pasakyt atsakymą. Jeigu jis teisingas, prizas jūsų. Taisyklės aiškios? Na, kokia sritis yra labai tinkanti filologams? Aišku, literatūra. Taigi, štai jums literatūros kūrinio pavadinimas. Prašau. Tai yra romanas. Taip. Ar jis sudaro 3 žodžiai? Ne. Ar tai yra 20 amžiaus pradžios romanas? Ne. Ar jame yra Venera? Ne. Ar tai 20 amžiaus antra pusė? Ne. Tai 19 amžiaus. Taip. Romantistinis laikotarpis. Ne, tai ne iš romantikos stiliaus. Tai yra ne lietuvių autoriaus kūrinys. Ne. Vokiečių autoriaus. Ne. Prancūzų autoriaus. Prancūzų. Ar tai Baudelaras? Ne. Ar yra žemė? Taip, susiję su žeme. Ar tai Mažojo princo autorius? Ne. Žemė, planeta, kažkas. Taigi Mažojo princo autorius. Žodžių skaičių įsiaiškinkit, patarsi. Du žodžiai. Ne. Vienas žodis. Ne. Keturi. Taip, keturi. Yra jungtukas tarp tų žodžių? Ne, jungtuko nėra.
Pavadinime skamba žodį žemė. Taip, ir laikas baigėsi. Na, Greta ir Dominikai. Dėl sulčias spaudės. Kaip filologam, tai gėda dabar nepasakyti. Labai gėda. Nieko čia nieko gėdingo. Aš manau, kad šiaip šį autorį tikrai turėtume žinoti, nes jis vienas iš tam tikros literatūros krypties žanrų, netgi pradininkų, padėjęs pamatus. Ir vienas iš žinomiausių jo kūrinių. Kiek žanrų klausti? Gal šiek tiek taip per kukliai klausinėjot, bet nieko. Informacijos 4 žodžiai susijęs su žeme. 19 amžiaus kūrinys. Tai jau dabar nėra nuo ko slėpti, jau galit jau niekas... Gerai, balsavo, kurie tėvas Gurijo. Bet iš karti galvą ateitų iš Balzako, jeigu būtų. Nu jo. Tai kokie dar garsus romanistai yra? Stendalis. Nebūtinai romanistai. Suklausiu, čia yra romanasgi. Ai, tu tą prasme. Taip, tai romanas. Mhm. Taip, romanas. Kokia dar romanas? Daug kartų ekranizuotas, net 4 kartus skirtingų kūrėjų. Na? Čia Hugo gali būti. Čia bet kurią versiją. Šaukit, visko pasitaiko, visko būna. Kad tokios kaip versijos ir neturim. Tik autorių galim nuspėti, kaip primėjate ekranizacijas. Autorių pamėginkit, na, pasakykit gal... Hugo. Hugo? Ne, dėja, net ir ne Hugo. Bet neverta nusiminti, visą kalną prizų šį vakarą jau laimėjote, o dabar dėmesio tas atsakymas, ar mėgstat fantastiką? Aš asmeniškai taip. Julius Vernas, kelionė į žemės centrą. Vienas iš žinomiausių jo romanų, 1864 metai. Julius Vernas, prancūzų, ko gero, na, kartu su Herbertu Velsu buvo vienas iš... Būtent šio žanro pradininkų. Žinojot? Žinojot. Tikrai girdėjot. Bent jau galėjot atsakyti. Greta, kaip suprantu, fantastika nelabai domės. Nelabai. Ai, gaila. Na, tiek to. Paskutinis akordas nuskambėjo šiek tiek nedarniai, bet pamirškime. Geriau prisiminkime, kaip gražiai judų duetu šiandieną susigėdojot, susigrojot ir laimėjote mūsų šio vakaro žaidimą. Paplokime mūsų pagrindinėms šio vakaro žaidimo planetoms. Gretai ir Dominikui, ačiū už puikų žaidimą, sėkmės moksluose, o mes pasimatysime kitame žaidime, taip ir ne. Ate!